Sveiki gyvi, į antrąją pusę pervirto dar vieną kovo savaitę, tad skubame apžvelgti svarbiausius jos įvykius. Su jumis savaitė per 5 TV. Daugiausiai žiniasklaidos ir visuomenės dėmesio šią savaitę sulaukė paskutinis šią kadenciją metinis prezidentės Dalios Grybauskaitės pranešimas, kuriame jie apžvelgė savo veiklą ir nuveiktus darbus. Pranešimą šalies vadovė pradėjo kalbėdama apie laisvę ir daugiausiai dėmesio skyrė mūsų šalies bei visos Europos saugumo grėsmėms. Karas ir okupacija tapo nebe istoriniais terminais vadovėliuose, o realia grėsime Europos žemyne. Išgyvendami tai, kas vyksta Ukrainoje, dar kartą įsitikinome, kokia yra trapi laisvė. Ypatingas dėmesys prezidentės kalboje skirta šalies gynybai apžvelgti, prabilta ir apie informacinio karo grėsmes. Jau pribrendome ir esame pajėgus per artimiausius 5 metus pasiekti 2% finansavimą šalies gynybai, neskriaudžiant kitų ekonomikos sričių bei socialinių grupių. Nėra kito kelio. Kol ateis pagalba, mes patys turime gebėti apsiginti. Informacinėmis atakomis apšaudomo Lietuvoje viešumas yra veiksmingiausias atkirtis. Ir čia stipriausias mūsų skydas galėtų būti atsakinga pilietinė šalies žiniasklaida. Šalies vadovė džiaugiasi augančią ekonomiką, teisėsaugos darbu ir sumažėjusią korupciją. Tiesa, dėl esą korupcinių ryšių kritikos neišvengė aplinkos apsaugos ir energetikos ministerijos. Vidaus saugumo tarnyba kritikos sulaukė dėl nesiimamos veiksmingos grėsmių kylančių iš užsienio ir šalies viduje prevencijos. Tačiau net atvira agresija Lietuvos pašonėje nepriverčia valstybės saugumo departamento imtis veiksmingos grėsmių prevencijos. Šalinant rizikos veiksnius, pavojus ir grėsmes. Ne vieno eksperto vertinimu ši prezidentės kalba geriausiai iki šiol sakyta šalies vadovės kalba. Nuo daugiau metinio pranešimo vertinimų ir komentarų išgirsite šiandien pasirodysiančioje 5 TV laidoje Savaitės pjūvis. Rytoj kovo 29-ąją sueis lygiai 10 metų, kai buvome priimti į stipriausią pasaulio gynybos alijansą Šiaurės Atlanto sutarties organizaciją. Tuomet 2004-aisiais Lietuvos ir dar 8 vidurio ir rytų Europos valstybių įsiliejimas į NATO pažymėjo naują saugumo linijas Europoje po šaltojo karo pabaigos. Šią datą penktadienį Vilniuje paminėjo konferencijos parlamentų indėlis į NATO plėtrą dalyviai, kurie aptarė dabartines saugumo problemas, ypač aktualiai. Ukrainos krizės fone, bet to pabrėžta, kad narystė NATO tai mūsų saugumo garantas. Šiuo metu pasaulyje nėra nei valstybės, nei valstybių sąjungos, kuri turėtų karinį pranašumą ar bent panašią karinę galę į tą, kurią turi NATO. Manau, Rusija nebejoja, kad NATO gintų Lietuvą. Reikėtų ir mums to nebejoti. Pastaruoju metu NATO mūsų šalyje dislokavo papildomą savo pajėgas, kurios sustiprino šalies oro erdvę. Šiandien NATO sudaro 28 valstybės narės, o balandžio 4 dieną ši organizacija minėjo 65 metų įkūrimo jubiliejų. Viltį surengti referendumą dėl žemės pardavimo užsieniečiams kartu su Europos parlamento rinkimais gegužės 25 dieną žlugo. Antradienį Seimo nariai šį klausimą iš darbo tvarkės išbraukė, o pagal įstatymus referendumas gali būti organizuojamas praėjus ne mažiau nei 2 mėnesiams po Seimo sprendimo jį skelbti. Esančiam faktui žemės referendumo iniciatoriai, tarp kurių daugiausia euroskeptikai ir jų palaikymo grupė, referendumo anksčiausiai gali tikėtis tik vasaros viduryje. O Seimui pateiktame svarstyti nutarimo projekte siūloma, kad referendumas vyktų birželio 29-ąją. Trumpai iš Ukrainos, kurioje visą savaitę neslūksta įtampa. Ketvirtadienio vakarą apie 1000 dešiniojo sektoriaus aktyvistų susirinkę prie Rados Kijeve reikalavo vidaus reikalų ministro atsistatydinimo bei bandė šturmuoti pastatą. Visgi pasikalbėję su parlamentarais, mitinguotojai išsiskirstė iki penktadienio ryto. Manoma, kad tai gali būti Maskvos provokacija, suimta šios provokatorių grupės lyderis. Tuo metu Rusijos pajėgos prie Ukrainos sienos sutelkė galingas pajėgas ir tai ypač neramina NATO
alijanso nares, kurios baiminasi dėl tolimesnės Rusijos invazijos. Tuo tarpu bandančiai iš ekonominės krizės išbristi Ukrainai po derybų, Tarptautinis valiutos fondas pranešė suteiksęs 14-18 milijardų jungtinių valstijų dolerių finansinę paramą. Tiesa, mainais Ukrainos vyriausybė turės vykdyti nepopuliarias reformas, kurių vengė buvę šalies prezidentas. Vienas pagrindinių reikalavimų – nedelsiant nutraukti brangiai kainuojančias subsidijas už suvartojamas dujas, taip pat fondas nori ir, kad centrinis bankas liautųsi dirbtinai stiprinęs Ukrainos valiutą. Grįžtame į Lietuvą, kuris skaičiuoja mažiau nei 100 dienų iki jubiliejinės 90-osios dainų šventės. Šiemet Liepos 2-6 dienomis rengiamos rekordinės dalyvių skaičiumi šventės naujienas ir 4 metų pasirengimo darbus antradienį pristatė dainų šventės organizatoriai. Dainų šventė tampa tautos pasididžiavimo savo valstybe ir vienybės švente. Beveik 2000 vadovų, pedagogų su keliomis dešimtimis tūkstančių dalyvių kasdien dirba ir 4 metus ruošiasi šiam neįliniam išskirtiniam įvykiui. Šiais metais kaip niekada bus labai turtinga programa, kurią sudarys 12 atskirų renginių ir būtent ši dainų šventė yra 90 metų nuo pirmos dainų šventės ir prasidės dainų šventė būtent Birželio 28 dieną Kaune, kuriame ir būtent švesime 90-metį dainų šventės. O Vilniuje dainų šventės kleisis tokiais tradiciniais renginiais kaip dainų diena, folkloro diena, ansamblių vakaras ir šokių diena. Norintys renginius stebėti gyvai, jau gali įsigyti bilietus. Dainų šventė prasidės Kaune, vėliau renginiai vyks Vilniuje. Nuo rytoj šeštadienį pasaulį ir vėl apskrės savanoriška geros valios iniciatyva Žemės valanda. 20:30 vietos laiku viso pasaulio žmonės, įmonės, įstaigos ir valstybinės institucijos kviečiamos 1 valandai išjungti šviesas ir leisti Žemėje atsikvėpti. Prie šios iniciatyvos prisijungs ir Lietuvos miestai. Štai Vilniuje 20:30 užtemus daugeliu miesto senamiesčio gatvių, apšvietimui katedros aikštėje lik šviesti tik iš žvakelių sudėliotas Žemės valandos simbolis ir Europos žemyno kontūras. Ši gamtosaugos iniciatyva prasidėjo 2007-aisiais Sidnėjuje, taip pasisakant prieš klimato kaitą. O šiandien prie akcijos prisijungė jau 135 pasaulio šalys. Taigi ir mes kviečiame priminti vieni kitiems, kad kiekvienas turime galios pradėti reikšmingus pokyčius. Saitamoje, Japonijoje vykstančiame pasaulio dailiojo čiuožimo čempionate Lietuvos čiuožėjai Izabela Tobajas ir Deividas Stagniūnas po trumposios programos tarp 32 startavusių porų užėmė 13 vietą. Lietuvos pora surinko 55,37 balo. Geriausiai šioje programoje pasirodė Europos čempionai italai Ana Kopelini ir Lukas Lanote. Kokią vietą pasaulio čempionate užims mūsų pora ir kas taps čempionais, paaiškės jau rytoj, kai poros atliks laisvąją programą. Šį savaitgalį ir vėl pereiname prie vasaros laiko. Tai yra 3:00 nakties iš šeštadienio į sekmadienį, laikrodžio rodiklės reikės pasukti 1 valandą pirmin. Tiesa, šį kartą miegosime 1 valandą trumpiau, tačiau dienomis bus ilgiau šviesu. Vasaros laikas galios iki spalio pabaigos. Taigi dienos šviesės, o orai išliks panašus. Ateinančią naktį vėjas rims, sulauksime 0,4 laipsnių šilumos. Šeštadienio diena turėtų būti saulėta, bet oras išils nedaugiau nei iki 6-11 laipsnių šilumos. Sekmadienio naktis ypatingai nesiskirs nuo šeštadieninės. Tiesa, dieną didės debesuotumas, bet kritulių tikimybė išliks menka. Šiek tiek stiprės šiaurės vakarų vėjas, temperatūra dieną kils iki 8-12 laipsnių šilumos. Kągi šią savaitę sakome sudiev, žvalios nuotaikos ir puikaus poilsio savaitgalį.